Genialukas paprasta, sako natūralios sudėties gelį nuo puslelinės sukūrę sveikatos mokslų universiteto mokslininkai. Kuo paprasčiau, tuo geriau, visi geriausi rezultatai ir gaunasi. Pagrindinė šio gelio veiklioji medžiaga – natūralus propolio ekstraktas. Bitės pasigamina tą propolį, kad apsaugoti savo šitą avilį. Tai iš tikrųjų jos pasižymi tas propolis ir prieš bakterijas, prieš virus, tai va, bet ir šitą būtent idėją pasinaudoja ir liktai neblogai sekėsi kartu su katedros bendradarbės būtent pagaminti gelį, kuris tikrai tikto naudojimui. Atsisveriat propolio, pikio vadinamojo, užpilat spirito, dažniausiai kokios 70% spiritas naudojamas. Ir tiesiog maišymo būdu, arba ultragarsą naudojant vonelę, ar kažkokias maišyklės, tiesiog galima viską pamaišyti. Herpes viruso sukeltos puslelinės simptomus mažinančių ir greitinančių gyjimą produktų pasaulyje yra daug, bet, pasak mokslininkų, dauguma jų cheminiai. Žmonės grįžta į tą natūralumą, nenori tos sintetikos, nori kažko natūralaus, kažko tokio vat, su gamta susijus ir viso kito. Ir galvom tą propolį įdėti. Įdedam propolio, žiūrim, viskas gaunasi. Nu, reikia pakeisti tam tikras technologinės savybės. Kolegija Justė kaip tik irgi tada galvoja, nu, dadėkim kažko dar augalinio. Augalinio aliejų, paprasto augalinio aliejų. Kad slidimą pagerinti, užtepimą pagerinti ir visą kitą. Ir ant galo dar, kad šiek tiek skaniau kvepėtų ir dar virusui duotų jau visiškai tokį gerą smūgį, tai dadėjom eterinio aliejų, kas irgi pasižymi prieš virusiniais poveikiais. Mokslininkai neatskleidžia, kokiu konkrečiai aliejų dėjo. Sako paslaptis. Paslapties visiškai neišduosim, ką naudojam, nes tai yra nu, mūsų jau sukurto prototipo ingredientai, tai nepasakosim per daug, kad kiti paskui nenorėtų irgi to pačio pasidaryti, tegu susigalvoja patys. Pasaulinės sveikatos organizacijos duomenimis, ne 2 iš 3 žmonių pasireiškia herpes sukeliama lūpų puslelinė. Vaistų visam laikui išgydančių herpes sukeliamas infekcijas nėra. Viskas, ką galima padaryti, valdyti simptomus. Mūsų šalies mokslininkų sukurtas natūralus gelis gyjimą sutrumpina nuo 10 iki 7 dienų. Labai svarbu su herpes virusu jį pagauti labai pradžioj. Kai tik tai prasideda niežėjimas, kažkoks tai paraudimas, puslelė nedidelė susidarius, tada tu gali užtepti greitai ir gali netgi nedaiti iki tos stadijos, kai tu jau turėsi tą susidariusį šašą. Kurdami preparatą, mokslininkai naudojosi inovatyvią gamybos technologiją. Todėl užteptas ant pažeistos vietos gelis suformuoja plėvelę, kuri apsaugo nuo kenksmingų aplinkos veiksnių ir neleidžia infekcijai plisti. Užtepus ant puslelės, jisai praktiškai yra nematomas. Pasidarom plėvelę tokia, sunkiai įstebima, tai yra kūno spalvos ir tikrai ir poveikis yra. Na, reikalingi dar papildomi tyrimai be abejo, ištirti. Na ir aišku, ko gero, produktas jau yra ir kaip prototipas pagamintas, ir dizainas su bendradarbiais padarytas. Sugalvojom pavadinimą, o tas pavadinimas labai paprastas, ne? Herpes. Ir ką bitės daro? Bzz. Herpes. Ir gavosi tas mūsų pavadinimas herpes. Toksai, sakykime, toksai priimtinas ir ganėtinai lengvas, lengvai įsimenantis. Mokslininkai yra atlikę stabilumo ir neformalius klinikinius tyrimus. Mūsų kolegos irgi dirba daug ir kuriam tikrai čia nemažai visokių produktų, tik gaila, kad jie labai sunkiai patenka į tą visą rinką. Bet jau kai pateks, imkit, pirkit, nes va. Iki pasirodant produktų rinkoje dar bus atliekami klinikiniai tyrimai. Reporterė Loreta Mačiulienė, Kaunas.